Šitą, man atrodo, aš esu žiūrėjęs, žiūrėjęs nerealybėj, o skelbimuose, kai ieškojau šiaip for fun mašinos. Bet su šita specifiškai mašina, kas man buvo labai keista, jinai kainuoja 3500 eurų ir jinai yra žiauriai supūvusi. Ta prasme, kas čia per salonas? Čia nieko nėra. Čia skylai, ten skylai. Fucking kvapukas, nafik. Galim uždraus kvapukas. Ką mašinai kvapukas? Tipo, tu rūkai mašinai, tau reikia kvapuko. Bet tada tiesiog mašinai rūkalų ir kvapuko kvapas. Kvapukas nepanaikina tavo bezdalų mašinai. Also susirink, blėt, šiukšlės iš mašinos. Ir su lankais. Ui, su modifikuota pompa kūro. Viskas numesta, išdrybė. Tiesiog spinta mašinos. Dar skilių. Eik tu savo. Jėzau, Kristau, Marija. Aišku, įdėtas neoriginalus variklis. 3500 eurų. Kaip smarkiai per daug. Kėbulas truputį parūdijęs, dugnas neperpuvęs. Kaip gali būti kėbulas truputį parūdijęs ir porą skylių standartinėse vietose? Čia kaip sakyt, aš turiu 2 vaikus, bet aš dar nepraradau nekaltybės. What the fuck?